Sveiki, mėly žiūrovai, Abasko su jumis. Na ką, šitame video aš jums parodysiu ir papasakosiu 15 triukų ir dalykų, kuriuos jūs privalote žinoti, žaisdami Creative World arba statydami jame. Bei nepamirškite, jeigu jums patiks visi šitie triukai ir patarimai, parašykite komentaruose, kad norite sužinoti daugiau ir survival mode triukų, nes dabar mes kalbame konkrečiai apie Creative Wordą. Taip, taigi, pirmasis dalykas, ką jūs turite žinoti ir mokėti, tai kas yra pig block, arba kitaip sakant, vidurinis pelės mygtukas. Taigi, paspaudus vidurinį pelės mygtuką, jūs gaunate į savo hotbar, į apatinę eilutę, tą daiktą, į kurį jūs žiūrite. Kaip matote, aš dabar vat, pasirenku, tarkim, ir tą pačią žolytę, aš gaunu grass block į savo inventorių. Pasirenku konkrečiai žolytę, gaunu grass į savo inventorių. Tas pats veikia ir su gyvūnais. Jeigu jūs norite daugiau, tarkim, keulių prisisponinti, paspaudus vidurinį mygtuką, tą ratuką ant pelytės, jūs gaunate to gyvūno kiaušinį į savo ranką. Kitas dalykas yra labai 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 svarbus, tai yra stekų kopijavimas. Kaip pavyzdžiui, turime vis tiesiog vieną daiktą, bet mums reikia konkrečiai jos teko, paspaudžiam ant jo vidurinį pelės mygtuką ir jeigu mes tempiame per mūsų čestą, laikydami vidurinį pelės mygtuką ir kairį shift mygtuką, mes kopijuojame visą šį itemą iš karto stekais ir taip galim užpildyti tiek savo inventorių, tiek čestą, būtent konkrečiai tų daiktų stekais. Toliau norėčiau staigiai ir labai greitai paminėti, kad mano kanalą apžvelgia kanalas atradau.lt. Tai yra tobulas kanalas naujokams, labai kviečiu jūs visus peržvelgti šį kanalą, esu labai dėkingas to kanalo savininkui už komentarus ir pasiūlymus man. Aprašyme rasite linką į šį kanalą bei linką į video, kuriame apžvelgia manai. Trečias dalykas, ką jūs turite žinoti ir mokėti Creative Word, tai yra greitas inventoriaus naikinimas. Vietoj to, kad jūs tiesiog spaustumėte destroy item ir va taip vat ant jo temptumėte, paspauskite shift mygtuką ir kairės pelės mygtuką ant destroy item ir jums susinaikina visas jūsų inventorius. Kur surasti šį mygtuką, tai yra tiesiog šiam survival inventoryje ir štai jisai yra. Ketvirtas patarimas, tai yra amžina diena. Tam, kad nesisuktų ir neatsirastų mums naktis ir netrukdytų mums statyti tamsoje, galime panaudoti tiesiog šią komandą, tai yra game, rule, tarpas, do, day, light, cycle ir parašome false. Panaudoju šią komandą, mūsų saulutė nebesisuka, jinai nebejudės ir mums visą laiką bus dabar diena. Jeigu šią komandą įvesite naktį, visą laiką bus naktį. Kitaip sakant, ten, kur yra dabar mūsų saulė, jinai nebepakeičia savo vietos. Lygiai taip pat mums dažnai tikrai gali atsibosti, kad pradeda lyti ir vis vesti kitą komandą, kad nustotų lyti, neįdomu. Taigi, kad daugiau mums niekada nebelytų ir niekada nekistų. Oras, tiesiog panaudokime šią komandą. Game rule do weather cycle ir false. Įvedam, kad daugiau mums niekada nebekistų oras ir niekada nebelytų. Norint visą tai sugražinti, tiesiog vietoj false įrašote true. Ir tai grįžta ir daugiau gali dabar, kad nors mums plyti. Taigi ir šeštoji komanda, vėlgi komanda, po to prieisime prie įdomesnių dalykų. Šeštasis patarimas, gal jis turėjo būti prieš tai, bet tiem, kas nežino, tai time set, night ir panašiai yra kad mes galime nustatyti, kad mums būtų naktis, arba galime nustatyti, kad mums būtų diena. Tas pats ir su oru. Galime nustatyti, kokį norime orą. Įvesdami weather ir tebūnie bus rain. Ir dabar mums pradeda lyti. Bet man lietus nepatinka, taigi aš rašau, kad weather būtų clear. Ir lietus nustoja lyti. Septintas triukas ir patarimas tai yra pats tobuliausias life hack, kurį aš sužinojau Creative Word'e. Tai aš ieškojau šio dalyko, aš ieškojau ilgai ir pagaliau aš suradau ir išmokau pats to naudotis. Nes kai mes statome per Creative Word'e ir tarkim pasiemam tą patį node bloką ir norim iš jo pastatyti bokštą, aš dešiniu mygtuku ant jo statydamas, aš jį aktyvuoju ir štai gaunu muzikėlę. Tas be galo erzina, aš turiu pritupti ir pastatyti tą bloką, bet aš nebegaliu pastatyti aukščiau to bloko. Kaip tai padaryti? Tai tiesiog esame pakilę, laikom space ir shift vienu metu ir mes galime statyti ant daiktų jų neaktyvuodami.
Tas pats ir su mygtuku. Jeigu aš noriu pastatyti mygtuką, aš negaliu. Man, aš vis groju, groju ir man nepavyksta. Taigi, jeigu aš pakylu ir paspaudžiu Shift ir Space, aš galiu uždėti tą daiktą vietoj to, kad aš jį įlyščiau. Lygiai tas pats veikia su visais kitais, tokiais kaip hopperis. Dešiniu mygtuku paspaudus ant hopperio, aš matau, kad aš jį įlendu. Paspaudus Shift'ą, būnant ant žemės, taip mes tai mokam taip paprasta. Bet kai esame ore ir statome aukštai ir norim pastatyti aukščiau, tai turim laikyti Space'ą ir Shift'ą. Ir tuomet mes stekinam juos vienas ant kito. Tas pats ir su dispenseriais. Kitas triukas tai greitesnis inventoriaus naudojimas. Tai yra naudojam mygtukus nuo 1 iki 9. Jeigu jums norite susirinkti greitai savo reikiamų building materials, tai tarkim, aš noriu dabar pasistatyti namą iš medienos, tai užvedus ant, tarkim, oak planks ir paspaudus vienetą, aš gaunu iš karto visą steką į pirmąją savo vietą, savo hotbar, savo toje pagrindinėje eilutėje. Paspaudus dvejetą, trejetą, ketvirtą ir taip toliau, aš iš karto gaunu visą steką man reikiamų daiktų į vietą, kurią aš pasirinkau. O jeigu netgi ta vieta yra užimta, tarkim šį pirmoji, ir aš paspaudžiu ant šio bloko, kad jisai man ten atsidurtų, jisai ten ir atsiduria pakeisdamas tą senąjį bloką. Devintas triukas ir patarimas irgi yra tobulas statant didelius projektus Creative Word'e. Tai yra, mes jau išmokom, kas yra pick block mygtukas, tas centrinis, kur aš pasirenku čestą ir aš jį pastatau ir man niekas nenusikopijuoja, tiesiog pasiemu konkrečiai tą čestą. Bet jeigu aš paspaudžiu Ctrl ir pick block mygtuką, tą centrinį pelės mygtuką, man nusikopijuoja visiškai tas daiktas, netgi kaip matote ir šitas signas, lygiai taip pat ir šis čestas man nusikopijuos paspaudus Ctrl ir pirmą mygtuką ir aš gaunu tą čestą su visais daiktais esančiais jame. Lygiai taip pat šį čestą, nes kaip matote, jis turi plus NBT, reiškia, jame kažkas yra, čia yra tuščias čestas, o čia čestas su viduj esančia informacija. Vėlgi, kaip mes jau mokame vidurinis mygtukas, aš paimu visą steką tokių čestų ir galiu visus tos stekus šios često sudėti į kitą čestą ir aš turiu pilną čestą įvairių daiktų jame. Ir nuo to man pradeda dažniausiai labai labai laginti, taigi panaikinkime visą tai. Dešimtas triukas arba patarimas, tai yra F3 plus N. Kai mes žaidžiam Creative Word ir statome pastatus, kartais mes save užsiblokuojame tokias vietas, kur, iš kurių mes negalime išlysti. Tarkim, aš dabar greitai pabandau save užblokuoti ir aš nenoriu viso to sugriauti ir aš nebegaliu iš čia išlysti ir oi tamsu. Paspaudžiu F3 ir N ir aš iš karto peršoku į spectator modą, kur aš galiu iš karto iš visko iššokti. Vėl paspaudus F3 ir N, aš grįžtu prie Creative Word'o. Ir taip aš galiu šokinėti, kiek tik tais noriu kartu, F3 plus N, ir iš Creative į Spectator, iš Spectator į Creative. Jei bent vienas jau iš šitų tik 10 patarimų tau patiko ir tiko, paspausk like mygtuką, bei neužmirš subscribe'inti, nes aš turiu dar nemažai patarimų ir survival modui. 11 patarimas, tai kadangi mes Creative Word'e naudojame nemažai įvairiausių komandų, tai naudoti tab ir rodiklės. Pavyzdžiui, aš norėčiau atgaminti komandą, kurią aš jau prieš tai esu rašęs, aš tiesiog spudėlioju įjungę savo inventorių į viršų ir į apačią mygtukus. Ir man rodo žodžius bei komandas, kurias aš naudojau ne per seniausiai. Parašau į mūsų čatą, tarkim, weather, rain. Ir vietoj to, kad man tiesiog vėl paimti rašyti visą tą komandą, aš vietoj to rain galiu paimti parašyti vos ne C raidę ir panaudoti tab mygtuką, nes kaip matote, tenais apačioje mum iš karto rodo patarimus, ką mes galime parašyti. Kad apsieitume be klaidų, tiesiog paspaudžiam tab mygtuką parašę bent pirmąją raidę ir mum iškrenta tai. Dar taipogi mes galime tą tab mygtuką naudoti ir mūsų toje didelėje komandoje, kad nereiktų ten parašyti su klaida, arba neatsimenat, kaip tiksliai rašosi, game rule, du parašote ir išsirenkat, ko jums reikia, naudodami tab mygtuką ir vos tik tais jūs pataikot ant ko jums reikia, pavyzdžiui, man du weather cycle, pat spaudžia tarpą, jums vėl iškrenta iš karto du variantai, ką jūs turėtumėte ten parašyti, true arba false. Man reikia false, jis pats pirmasis, paspaudžiu tabą ir spaudžiu enter ir daugiau man niekada nebelys. Labai paprastas triukas, bet labai labai sutaupantis laiko. Vietoj to, kad mes paspaustume Enter ir tada slešą, kad rašytume kokią mums reikia komandą, mes galime paprasčiausiai iš karto paspausti slešą ir mums iš karto įsijungia mūsų čatas su slešu jame ir galime žaisti su mūsų komandom kaip tik tais norime. Taip sutaupame laiko.
Tryliktas triukas, mažai kam žinomas ir tikrai ganėtinai sudėtingas, platus, parodysiu jums tiesiog kaip naujokams, tai yra fill komanda. Anksčiau mums reikėdavo tokio dalyko kaip word edit, kad mes galėtume didelius plotus užstatyti ten vandeniu, žalėjim ir panašiai, o dabar mums Minecraftas įdėjo fill komandą. Taigi, tarkime, parašau fill. Ir dar vienas iš tokių iš karto triukų, tarpas, ir mums rodo štai čia apačioj patarimus, ką mes galime naudoti, beje, galime užvesti ir supelyti. Ir čia mums patarimą rodo koordinatės to bloko, į kurį aš žiūriu, tai aš noriu, tarkim, jį pasirinkti, koordinatės šio bloko, paspaudžiame Enter, kol kas nieko neįvyksta, bet prieiname prie šio bloko ir vėl įsijungiam savo čatą, paspaudžiame mygtuką į viršų, kad mūsų senasis, tai ką mes buvome įvedę, tarpas, ir vėl mums išmeta tai, ką, į ką mes žiūrime, koordinatės blokui, kurios mes žiūrime. Paspaudžiame tarpą ir čia jau mums iš karto pasiūlymai, ką mes galime naudoti. Ir tarkim, aš noriu čianais, kad būtų mums vanduo. Tai parašau Minecraft, dvitaškis, parašau pirmąją raidę ir mums iš karto prie patarimų yra water. Paspaudžiu Enter ir visa ši dalis pasikeičia į vandenį. 14 patarimas, naudok LAN. Kartais atsitinka taip, kad jūs norite susigeneruoti savo šitą creative wordą, bet netyčia sugeneruojat survival ir jums iš naujo reikia generuoti, laukti, kol susigeneruos žemėlapis ir taip toliau. Vietoj to, jeigu jūs taip netyčia suklystate, nueikite, paspaudę escape mygtuką, eikite į open to LAN, pasirinkite allow cheats, kad būtų on, ir start LAN word. Jums tai nieko nekainuoja, bet jūs jau galite naudoti visas komandas ir creative wordą. Įvesdami paprasčiausią komandą, kad game mode, creative. Ir viskas. Ir jūs jau paprastam survival mape turite visas galimybes naudoti komandas. 15 patarimas – saved toolbars. Kai naudojamės creative wordu, mes turime štai čia tokį mygtuką, kaip kad save toolbars. Ir aš iki šiol nežinojau, kas tai yra, ir specialiai dėl šio video aš pasidomėjau ir išmokau to naudotis, ir ačiū Dievui, kad išmokau. Tai tikrai labai naudingas dalykas. Aš, kadangi dažnai naudoju redstone, tai tarkim, aš noriu susirinkti savo iš ankstinį redstone tokį komplektuką, kurį vat vienas, du, ir aš norėsiu įsijungti, kad gaminti. Ir aš pasidarau visą tai savo pagrindinėme, apatinėme toolbarse, kad man būtų viskas labai pasiekiama, ir aš noriu tai išsaugoti. Aš nueinu į savo options, controls, ir štai čia yra pasirinkimas, kokį mygtuką mes naudoti. Taigi, kad išsaugoti, pas mane nieko nėra nustatyta. Aš nusistatysiu į, kad man taip yra patogiau. Ir atkreipiu dėmesį, kad low toolbar activation yra V. Aš jį pasikeičiu į U. Su niekuo nesutampa, aš jį nustačiau, viskas. Dabar ką man reikia padaryti, tai yra paspausti I ir vienetą. Ir man iš karto rašo item toolbar saved. Ir mes jį matome štai čia, prie pirmos eilutės yra. Dabar, kai aš visą tai noriu išsitraukti savo, aš tiesiog paspaudžiu U ir vienetą, ir man iš karto visas mano paruoštukas, itemų, kuriuos aš noriu naudoti savo redstone statiniuose, jau yra. Tas pats galioja ir su statinių bei kitų, mes turime visus 9 variantus, ką galime naudoti. Tai dar kartą jums parodau pavyzdį. Tarkim, susirinku visą medieną ir įsivaizduokim, kad iš jos aš išstatysiu tą mano namą. Paspaudžiu į, nes aš taip nusprendžiau. Paspaudžiu trejetą, nes noriu, kad tai būtų prie trejeto. Pasitikrinu ir matau, kad jau prie trečios vietos man yra visa tai. Ir paspaudu U1, aš turiu redstone'ą. Paspaudžiu U3, aš turiu medieną. Ačiū visiems peržiūrėjusiems šį video iki galo. Aš jums turiu bonusą. Ir tai yra komanda locate. Labai labai pravarti, ieškant, stebint, tikrinant seedą ir vat įvedu locate ir jūs iš karto matote patarimuose, ką jūs galite surasti. Ir tarkim, aš noriu surasti fortressą, arba dar, galbūt netgi šauniau ir iš karto būtų, pavažiuojam žemyn, panaudodami scroll mygtuką, vidurinį pasukdami ir mes šinai surandam mansion. Ir štai taip mes galime surasti mansiono koordinatės. Tai nenustepkit ir neišsigaskit, jeigu tenka palaukti, nes dažniausiai ypač mentionai būna toli. Ir štai, kaip matote, mentionas man yra netgi už 20 tūkstančių blokų. Nukeliaukime iki jo, paspaudę šį mygtuką, spaudžiu Enter
Ir dabar palaukia, kol mums užlaudins viską. O, štai mes ir atsidūrėme prie menšino. Štai taip jūs galite surasti, kur, kaip ir panašiai viskas yra. Taigi, labai ačiū, kad žiūrite. Neužmirškite subscribe mygtuko, nes tikrai dar išleisiu video netolimoje ateityje apie patarimus ir triukus survival mode, kaip geriau ir efektyviau naudotis inventoriumi. Taigi, ačiū. Iki. Yay. Palandžiukim. Oi. F3N. Va, dabar jau matau. Galiu įlysti. Ir čia niekas neužsikrovė apar pastato, bet nėra dar priešų. Bet tai prikolniai. Turiu gyvydį apie tai, kaip mes čia vandžiam. Tai buvo.